Tai treneri, sužaistos dvejos rungtynės, mes į kokios bendrai išvados iš šios dienos? Bendrai išvados, tai realiai su treneriu štabu pamatėme tai, ką norėjome, tai ką į ką labiau reikia kreipti detales, to ir siekėme. Tai buvo tikrai nemažai ir gerų dalykų, nemažai ir taisytinų dalykų, tai dabar lieka tik tai viską peržiūrėti, parodyti ir treniruotėse bandyti tas klaidas visas ištaisyti ir paversti jas į teigiamus dalykus, bet sakau, tikrai labai buvo nemažai epizodų, kurie tenkina ir kurie nuteikia optimistiškai. Gal kokį žaidėją pagirt už pasirodymą? Visi šiandien, ką žaidė, ypač, nežinau, labai iš geros pusės nustebino jaunieji talentai, tai tikrai atidavė labai daug ir ten momentuose nepatraukdavo kojos, tai nuteikia optimistiškai, kad turime ir, kaip ir sakiau, už nugaros bei komandos žaidėjus, kurie nori užuodė va šiandien tą pirmos komandos, kaip sakyt, kvapą ir jau jie nori ir belžti. Ir šiandien jie labai, manau, neblogą žingsnį žengia į priekį. Tai va tas labai, kaip sakyt, nudžiugino. O bendrai paėmus tikrai komanda, bendrai kaip visuma, manau, tikrai tiek pirmose, tiek antrose rungtynėse atidavė labai nemažai. Na, dabar tos dviejos rungtynės buvo ir pirmose, ir antrose, ir starto sudėti jaunimo buvo, po keitimo ėjo tik jaunimas, nesinori jau tą pamatyti tikrą pagrindinę komandą pilnai jau. Taip, greitų metu dar liko trys rungtynės, tai per jas jau daugiau, aišku, priklausomai nuo treniruočių procesų, gal daugiau vyrai, bet kaip ir sakiau šiandien, tie jauni vaikinai žaidėjai į aikštę tikrai parodė, kad jie nesumenkina, o išlaiko tą lygį ir kaip sakyt, dar liko trys rungtynės, dar turim laiko ir manau, viskas bus gerai. Aišku, kontrolinės rungtynės, dviejos lygiosios, abiejose pirmauto rungtynėse, nėra to noro, kad vis tiek laimėt kažkaip iš principo, ar visiškai absoliučiai nesvarbu. Ne, tai labai stipriai melus, jei sakysiu, kad nesvarbu, tai kiekvienas žmogus, kad ir nesvarbu, draugiškai, nedraugiškai, tu eini nugalėti kiekvieną dvikovą aikštėje, kiekvieną kovą kaip komanda prieš komandą, tai čia yra normalu ir norėjusi, kaip sakyti, kad tas geras žaidimas atsispindėtų į rezultatę. Bet vėlgi, labai kažką dramatizuot, manyčiau, neverta. O sakau, faktas norėjusi pergalės, nepavyko, šiandien pavyks už savaitės. Ne, po savaitės laukia Daugavpils Latvijų. Koks planas šiai savaitėj, kam daugiausiai dėmesio skirsit? Ar skirsis kažkas, ar toliau dirbsit? Toliau bėgsim. Ne, nu, dar vis, kaip sakau, pagal planą turime pakelti vaikinų tą fizinę būklę, tą ištvermę, tuos galingumus. Tai kol kas aš suprantu ir aš juos pilnai pateisinu, kad dabar yra pati nesmagiausia ta tokia stadija sezono, tas sunkus toks darbas, tai viskas kol kas eina tikrai pagal planą ir sakau, kol kas neduoda dar dviejų kažkur nukrypti vieną ar kitą pusę, kur reikėtų. Tai dabar daugiausiai fizinio pasirengimo, daug bėgimo, kada persivers svarstyklės galbūt į futbolo pusę daugiau mažiau. Dar žaidėjų, kaip sakyt, žaidėjų tam, kaip sakyt, dalykui, kad nepatinka, bet dar porą savaičių dar fizinis kondicijos kėlimas ir jau po to, aišku, ir savaitės eigoje truputį analizuojame tas ir šlifuojam tas detales žaidimo, tai bet jau likus porai savaičių jau eisim visiškai į žaidimo šlifavimą.